Sveiki. Šiandieną kalbėsime apie skaičių skaidymą pirminiais dauginamaisiais ir konkrečiai apie tai, kas iš to, kad mes išskaidome skaičių pirminiais dauginamaisiais, ar tai mums duoda kažkokios naudos ir be abejo atsakymas yra taip, kažkokios naudos mums duoda ir trumpas atsakymas tai kokia ta nauda yra tai, kad mes sužinome nemažai apie skaičiaus dalumą. Pavyzdžiui, išskaidome kažkokį tai skaičių dauginamaisiais pirminiais ir mes nemažai sužinome apie to skaičiaus, kurį išskaidėme dalumą. Iš ko jisai dalyjasi, iš ko jisai nesidalyja. Tai apie tai šiandien ir kalbėsime. Ir pagrindiniai tikslai šiandieną bus du. A tikslas ir B tikslas. Tai aš juos užrašysiu. Taigi, turime du tikslus. Visų pirma, mes galėsime, turėdami skaičiaus skaidinį pirminiais dauginamaisiais, mes galėsime surasti visus jo daliklius. Antras tikslas, turėdami skaičių A ir žinodami jo pirminį skaidinį, mes gana lengvai galime sužinoti, ar jis dalyjasi iš skaičiaus kažkokio tai B. Pavyzdžiui, skaičius 60 ar dalyjasi iš 7. Aišku, gana paprasta būtų patikrinti dalyjant kampu, bet mes mokysimės šiandieną tą suprasti nedalyjant, o tiesiog tyrinėjant tiek A, tiek B skaičių pirminius skaidinius. Kitoje pamokoje, kaip tiksla C, užrašysiu MBK ir DBD radimas, tai yra mažiausia bendro kartotinio ir didžiausia bendro daliklio radimas. Šioje pamokoje mes nenagrinėsime to, bet nagrinėsime tą kitoje pamokoje. Taigi pradėkime nuo tikslo A. Prieš nagrinėdami tikslą A, truputį susipažinsime su šiokia tokia sąvoka. Mums labai svarbu bus suprasti, ką tai reiškia, kad skaičius dalyjasi iš kažkokio kito skaičiaus. Tai ir panagrinėkime. Mes visi žinome, kad 24 dalyjasi iš 3. Bet ką tai tiksliai reiškia? Tai reiškia, kad šį ženklelį rašysiu, kad tai iš principo reiškia tą patį, tai kas parašyta čia, reiškia tą patį, kas parašyta čia. Taigi 24 dalies iš 3 yra reiškia, kad 24 galime padalyti į lygias 3 dalis. Į 3 lygias dalis. Ar ne? Jeigu aš turiu 24, aš paimu jį iš dalinų ir gaunu 3 lygias dalis. O ką tai reiškia? Tai iš principo reiškia tą patį, ką kad 24 yra sudarytas iš 3 lygių dalių. Ar ne? Atrodo, lyg dar nieko naujo nepasakėme, bet jeigu pamėgintume dabar šį teiginį užrašyti matematiškai, 24 yra sudarytas iš 3 lygių dalių, tai reiškia, kad kažkokią vieną dalį, plus kita dalis, plus trečia dalis, aš sudėjau 3 kartus, gaunu 24. Tai reiškia, kad 24 yra lygu kažkokia dalis, plus tokia pati dalis, plus tokia pati dalis, ar ne? Ką aš galėčiau trumpiau užrašyti, kad tai yra 3 kartus va ta kažkokia dalis. O jeigu dar šiek tiek matematiškiau užrašysiu, tai galiu prašyti, kad tai yra 3 kart n. Nes matematikoje įprasta nežinoma skaičių arba tiesiog kažkokia tai skaičių pažymėti mažąją raidę. Tai n šiuo atveju yra turi būti natūralusis skaičius, ne bet koks trupmeninis, bet būtent natūralusis. Vadinasi, jeigu aš kada nors turėsiu lygybę 24 lygu 3 kart n, tai aišku šiuo atveju ta lygybė atrodys mūsų 3 kart 8. Iš šitos lygybės matome, kad jinai reiškia tą patį, ką 24 dalyjasi iš 3. Ir mums tai bus svarbu. Reiškia, jeigu mes kažkada užsutiksime parašymą, kad 70 lygu 7 kart 10, tai mes vien tik iš tokio užrašo galėsime daryti išvadą, kad 70 dalyjasi iš 7. Be abejo, kadangi dalyba yra, turi perstatomumo dėsnį, mes galime tai parašyti kaip 10 kart 7. Vadinasi, mes galim teikti, kad 70 dalyjasi kartu ir iš 10. Taigi, matome, jeigu vien iš tokios lygybės galime sužinoti, kad 70 dalyjasi ir iš 7, ir iš 10, ar ne? Tai jau suradome du daliklius, skaičius 70, ir reiškia, pereikime jau dabar prie mūsų to tikslo A nagrinėjimo.
Taigi, A tikslas visų daliklių radimas. Nagrinėkime skaičių 60. Skaidėme į pirminiais dauginamaisiais, pradžio 6 kart 10. Abu du skaičiai sudėtiniai, skaidai toliau. Gaunu, kad tai yra 2 kart 3 kart 2 kart 5. Ir perrašau viską, kad dauginamieji būtų didėjimo tvarka užrašyti. Arba, na, šiuo atveju nemažėjimo tvarka. Tvarkoj, ką dabar galiu pasakyti apie daliklius? Mes iš praėjusios dalies sužinojame, kad jeigu aš turiu užrašą, pavyzdžiui, 24 lygų 3 kart 8, aš galiu teikti, kad 24 dalies ir iš 3, ir iš 8, ar ne? Ir žiūrėkit, čia nai mes matom, kad yra iš principo kažkas panašaus. Tik tai tiek, kad ne du dauginamieji, o daugiau. Bet be abejo, mes galime padaryti du dauginamosius, pavyzdžiui, apskliausdami tiesiog. O taip. Kas, jeigu aš sudauginu, gaunu, kad tai yra 2 kart 3, 6, kart 5, 30, 2 kart 30. Vadinasi, aš gaunu, kad 60 dalyjasi iš 2 ir iš 30. Tai jau radau du daliklius, ar ne? Ir iš tiesų, man belieka skirtingai skliausti, kad aš rašiau visus daliklius. Tą pamėginsime ir padalyti. Čia rašysiu 60 daliklius. O čia mėginsiu tiesiog šitoj pusėj lentos rašyti savo visokius sprendimus ir mąstymus, kaip aš jų ieškau. Tai be abejo, 60 dalikliai yra 1 ir 60, ar ne? Mes žinom, kad bet koks skaičius dalyjasi iš vieneto ir iš savęs. Taip pat jau radome 2 ir 30, bet kol kas jų nerašysiu, nes pamėginsime tų daliklių ieškoti šiek tiek sistemiškiau. Taigi, dabar bandysiu įvairiais būdais skliausti šios dauginamosius, kad gaučiau visus įmanomus daliklius. Tai visų pirma, šitą jau turiu, reiškia čia vienas dvejetas ir čia 2, 3 ir 5. Dabar pamėginsiu turėti vėlgi du dauginamosius, o čia vat šitas, įsivaizduokim, kad yra vienas dauginamasis, čia yra kitas dauginamasis. Ar ne? Tai vėl noriu dviejų dauginamųjų, kurių vienas būtų sudarytas iš vieno pirminio daugiklio, kitas iš trijų. Tai dvejetą jau turėjau, šitas dvejetas irgi man duos tą patį rezultatą, tai paimu trejetą, kaip vieną, ir visus likusius čia perrašau, 2 kart 2 kart 5. Ir tą patį padarau su penketas. Kas čia lieka? 2 kart 2 kart 3. Taigi, dabar sudauginęs gaunu čia 2, čia 30, čia 3, čia 20, čia 5, čia 12. Taigi, užrašau kaip daliklius, reiškia 2 ir 30, 3 ir 20, 5 ir 12. Galbūt tai, apie ką kalbu, šiek tiek atrodo keista, bet taip ir šitą įsisavinti nėra taip paprasta, kaip spraktelti pirštais. Tai tiesiog jūs turite sustabdyti video ir pagalvoti iš tiesų, apie ką čia eina kalba, pamėginti kokį nors skaičių išskaidyti patiems. Tęsiam toliau. Reiškia, mes pažiūrėjom visus, radome visus būdus užrašyti kaip du kartus apskliaustą visą šitą skaidinį, kur buvo čia vienas dauginamasis, o čia trys. Tai dabar pažiūrėkime visus būdus, kad būtų čia du dauginamieji ir čia du dauginamieji. Ar ne? Tai galiu užrašyti 2 kart 2, tuomet čia liks 3 kart 5. Taip pat galiu parašyti 2 kart 3, o čia tada liktų 2 kart 5. Toliau. Galiu rašyti 2 kart 5. Aha, bet 2 kart 5 jau turėjau čianai, ar ne? Tai jeigu, nes jeigu čia parašyčiau, kas čia liktų 2 kart 3, o būtent tokį atvejį jau turėjau čianai. Vadinasi, reikia paieškoti kažko kitko. Taip, 2 kart 5 jau patikrinau, 2 kart 3 jau turėjau, liko 3 kart 5. Aha, bet 3 kart 5 irgi buvo čia, vadinasi, nieko naujo jau nerasiu, ar ne? Vadinasi, užrašau tiesiog toliau, tai ką gavau šiandien, reiškia 4 ir 15, 6 ir 10. Ir parašau šios daliklius. 4 ir 15, 6 ir 10. Ir kas iš to? Aš radau visus skaičiaus 60 daliklius.
Ir iš tiesų, jeigu pamėgintumėte rasti daugiau daliklių, be abejo, jūs jų nerastumėte, bet šioks toks klaustukas, ar tikrai, tikrai tokiu būdu visada atrasime visus daliklius, turėtų likti, ar ne? Nes gal nėra taip akivaizdu, kad mes būtinai, būtinai rasim visus. Ir su 60 gana matyti dalykliai, tai mes jaučiam, kad jo, čia viskas teisingai, bet su didesniais skaičiais dažniausiai to jausmo tokio, kur skaičiai būna jau matyti, mes neturėsim ir tiesiog reikia pasikliauti ten šiek tiek stipresnė logika, apie ką mes pakalbėsime mūsų pamokos B dalyje, tai po truputį pereikim prie jos. Taigi, B dalis, sužinosime, kaip patikrinti, ar skaičius A dalies ir skaičius B, tyrinėdami tų skaičių pirminius skaidinius. Turime skaičių 79560 ir jisai yra išskaidytas pirminiais dauginamaisiais, tai yra 2 kart 2 kart 2, kart 3 kart 3, kart 5, kart 13 kart 17, visi skaičiai yra pirminiai. Ne? Mūsų klausia, ar šis skaičius dalies iš 7, ar dalies iš 70, ar dalies iš 45. Taigi, pradėkime nagrinėti. Jeigu šitas skaičius dalytųsi iš 7, vadinasi, turėtų būti teisinga lygybė, kurią mes tyrinėjom pirmoji pamokos daly, tai yra turėtų būti 7 kart n. Va tokia lygybė turėtų būti teisinga, ar ne? Šitas skaičius turėtų lygiai pasidalinti į 7 dalis po kažkiek vienetų kiekvienoje dalyje. Mums nelabai svarbu, kiek kiekvienoje toje dalyje vienetų, kažkiek vienetų, ar ne? Šita lygybė turėtų būti teisinga. Pažiūrėkime į momentą, kad 7 yra pirminis skaičius. Vadinasi, jis kaip ir mes ieškom jo čia, jis galėtų būti kažkur čia, bet jo nėra. Ką tai reiškia? Tai lyg tai reikštų, kad na, tokia lygybė nėra galima, bet ar tikrai, galbūt aš šitaip vat išskaidžiau, bet galbūt kažkaip kitaip skaidinamas, aš galėčiau rasti, kad tai yra, pavyzdžiui, 2 kart 2 kart 5 kart 7 kart 11 kart 19. Galbūt šito skaičiu sudauginęs aš irgi gaučiau tokį skaičių, ar ne? Iš tiesų, kol kas šitą nuvalysiu. Ir trumpai pakalbėsime apie tokį teiginį matematikoje, kurio nenagrinėsime įrodymą ir aš neaiškinsiu, kodėl jis yra teisingas, bet tiesiog pasižiūrėsime, ką jis sako. Tai teiginys vadinasi pagrindinė aritmetikos teorema ir jisai sako, kad kiekvieną natūralą į skaičių aš galiu išskaidyti kaip pirminių skaičių sandaugą. Ir dabar svarbi dalis, aš tą galiu padaryti vieninteliu būdu. Ką tai reiškia vieninteliu būdu ir kodėl tai svarbu? Panagrinėkime kažkokį atvejį, kur kažką būtų galim padaryti ne vieninteliu būdu. Pavyzdžiui, skaičių 24 kaip dviejų kitų skaičių sumą aš galiu užrašyti ne vieninteliu būdu. Pavyzdžiui, 24 yra 1 plus 23, tai taip pat yra 2 plus 22, tai taip pat yra 12 plus 12, ar ne? Matome, kad tikrai, jeigu kalbame apie 24 išskaidimą kaip dviejų skaičių sumą, tai tikrai nėra vienintelis būdas. Bet pagrindinė aritmetikos teorema mums sako, mes tiesiog turime tikėti šito faktu, jisai yra įrodytas ir pagrįstas ir ilgainiui jūs jį suprasit, bet kol kas mes turim tiesiog patikėti, kad kiekvienas natūralus skaičius gali būti išskaidytas pirminių skaičių sandaugoje ir tai yra vienintelis būdas. Vadinasi, jeigu jau radau tokį skaidinį, tai ir bus vienintelis skaidinys ir jokio kito aš nerasi. Vadinasi, jeigu čia nėra septyneto, tai jis niekada ir negali atsirasti. Vadinasi, tokia lygybė tikrai niekada nebus teisinga, nes čia yra septynetas. Ar ne? Jeigu būtų šita teisinga lygybė, tai turėtų būti vienas iš šių skaičių septynetas, o taip nėra, ar ne? Vadinasi, aš vien tiesiog matydamas tokį skaidinį galiu teikti, remdamasis pagrindinė aritmetikos teorema, kad atsakymas į pirmąjį klausimą yra tikrai ne. Kaip yra su antruoju? Reiškia, čia dedam šitaip, ar ne? 7950 turėtų būti teisinga lygybė 70 kart n, kur n gali būti kažkoks kitas skaičius, ar ne? Bet dabar pažiūrėkime, kas yra 70. 70 yra 7 kart 10. Vadinasi, vėlgi išlindo tas septynetas, kas reiškia, kad jeigu šį skaičių aš galėčiau padalyti 7 lygias dalis, tai tas septynetas turėtų man matytis mano pirminiam skaidinėje, bet jo nėra. Vadinasi, remdamasi pagrindinė aritmetikos tyrimą ir žinodamas, kad šitas skaidinys yra vienintelis, aš darau išvadą, kad septyneto niekada jame neatsiras.
Vadinasi, ir iš septyneto nesidalins. Ar ne? Kaip su kem penkiais. Turbūt, kad jeigu parašytas paskutinis, matyt, kad dalinsis, ar ne? Tvarko. Ar aš matau 45 čia? Nematau. Ką galiu nuveikti tokiu atveju? Tai matyt, kai kurie jūsų jau sugalvojate atsakymą, bet vienas būdas galima tiesiog patyrinėti, iš ko tas kem 5 sudarytas, ar ne? Tai išskaidykime jį pirminiais dauginamaisiais. Galim tą padaryti mintise. Kem 5 yra 15 kart 3. 3 ar pirminis skaičius, 15, ne, skaidau toliau. 5 kart 3, ar ne? Reiškia, gaunu 3 kart 5 kart 3. Apkeičiu vietom, 3 kart 3 kart 5, ar ne? Ir iš tiesų, 3 kart 3, 9, dar kart 5, kem 5. Vadinasi, tai yra šitaip. Va čia aš užrašiau 45, ar ne? Ir žiūriu, ar gali taip atsitikti, kad tokia lygybė taptų teisinga. Ar gali taip atsitikti, kad 79560 lygų 3 kart 3 kart 5 kart dar kažkoks tai kitas skaičius? Ar ne? Toks yra klausimas. Ir iš tiesų gali būti, nes aš matau, kad čia yra 3 kart 3 kart 5. Vadinasi, jeigu aš šią lygybę perrašyčiau kaip 3 kart 3 kart 5, o tada užrašyčiau visus likusius pirminius dauginamosius 2 kart 2 kart 2 kart 13 kart 17, tai vat aš ir įrodau, kad čia yra 45, 45 kart kažkoks kitas skaičius, vat tiek vienetų bus kiekvienoj iš tų 45 dalių, į kurias aš padalysiu šitą skaičių. Ir tai įrodo, kad iš tiesų šis skaičius dalyjasi iš 45. Tai ačiū uždėmesi ir iki kito karto, kur kalbėsime apie C tikslą, kaip, žinant, pirminius skaidinius rasti MBK ir DBD.